pusantrų metų kažkur jo, nuo paskutinių varžybų, kada rinktiniai buvo. Bet buvo ilgai lauktas laikas. Žaidžiau tenai futbolą, buvo nenusisekę šiek tiek. Patyriau sunkią traumą kulkšnies, tai teko operacija ir pusė metų reabilitacija buvo. Grįžtu į vėžes po truputį ir tikiuosi viskas bus gerai. Ne, pasakyčiau, kad buvau nurašęs. Gal tiesiog per... Nesitikėjau, kad taip greitai gali būti kažkoks kvietimas atgal į rinktinę. Treneris pats paskambino, turėjom pokalbį trumpą, tai labai, tikrai malonu, labai. Visada galima įžvelgti tų teigiamų dalykų ir pats treneris minėjo po varžybų, kad mato tų teigiamų dalykų. Tai manau, reikia tikrai dirbti ir judėsim į priekį. Tu atvažiuoji dirbti savo darbą, norėtųsi to pozityvumo daugiau iš žmonių palaikymo, kad kartu eit ir siektų pergalių. Nelaikysi savęs gynėjų, daugiau vis tiek saugų grandy žaidžiu, bet treneris kalbėjo su manim ir buvo užklausęs, kaip aš jausčiausi, jeigu mane pastatytų į krašto gynybą, kadangi prisimenu kelias varžybas žaidžiau, reikia bandyti ir žiūrėsim, o aišku, stengsimės ir žaisim. Bet man ne naujiena, nes vis tiek gynyboje daugiau gynybinės funkcijos reikalingos, tai tas pas mane yra ir manau susitvarkysim. Paprasčiausiai nuvažiavau aplankyti šeimą, šventės buvau ir neturėjau net jokių pasiūlymų iš pradžių, bet su vienu agentu pokalbį užmezgėm ir taigi atsirado, radom komandą iš Airijos, tai buvo Dundalkas. Susitikau su treneriu pakalbėti paprasčiausiai ir sutarėm, kad pasirašysim kontraktą. Regionierių nėra labai daug, nes nu, britų stilių žinotas. Kontaktinis, fizinis futbolas tenai, bet kaip reikia komandos ieškai ko geriausio variantų, tai manau, tuo metu man buvo tikrai neblogas variantas, tuo labiau šalia šeimos, kartu galima daugiau praleis laiko. Aš ten tik pasirašiau ir praėjau mėnesis gal laiko ir tada patyriau traumą. Sunauskau su manamaisiais kažkiek tempiau iki vasaros Europų varžybų ir mane išoperavo. Baigėsi mano sezonas ir šiuo metu esu pakeitęs komandą, nes mano praeitą komandą treniravusi ant dirbtinės dangos. Tai man po traumos nebūtų labai naudinga, tai tik dėl to pakeičiau komandą. Bet žiūrėsim, svarbu grįžti į vėžes ir žiūrėti toliau. Nėra vienodų, paskutinį vietą gali nugalėti pirmą vietą. Sakau, labai įdomus futbolas, sunkus futbolas, ne europinis. Tai daug kovos, daug ir lūžių tenai visko vyksta, bet šiaip įdomus čempionatas. Sunku būtų įvertinti pagal Lietuvos čempionatą. Norėtųsi, kada gal šiemet net Europoje kažkas susitiks, tai galima būtų labiau įvertinti. Aišku, mėgsti labiau žaisti su kamuoliu, bet turi prisitaikyti prie tokio futbolo, tai pas mane būdavo visą laiką toks charakteris kovingas, tai ne naujiena ir tie kontaktai man. Aš dar tik tai, kai po traumos grįžnėjau, tai mane treneris po truputį įleido į varžybas ir dabar paskutiniu metu sužaidžiau kelias varžybas pilnas beveik. Žaidžiu atraminiu saugu ir daugiau diriguoju vidurį. Pirma išvyka buvo į Kroatiją, ten nenusisektas buvo. Reikėjo pažaisti už dyką pusę metų, tai toksai pirmas blynas labai prisvilęs buvo ir po to buvo labai sunku atsigauti psichologiškai. Grįžom, paskui persikėliau aš į Lenkiją. Ten truputį pažaidžiau 4 mėnesius, kaip ir atrodė neblogai bus, bet ant galų treneris pradėjo neleis mane žaisti ir bet siūlė protes kontraktą, bet nesutariau ir grįžau į Marijampolį. Kaip žinot, nenusisekė ten kažkas man ir dabar Airijoje, tai nežinau. Sunku taip susidėlioti pagal laikus. Kiekvieni metai buvo nelengvi, bet sakau, reikia žiūrėti pozityviai ir bandyti kabintis dar. Praeitais metais, kaip minėjau, patyriau traumą, bet vis tiek sugebėjom laimėti čempionatą Airijos, tai malonu dėl to. O šiaip nežinau, dabar didžiausias tikslas pasveikus sugrįžti į geresnę formą ir bandyti ieškoti naujų nuotykių. Kur sietum šiaip pat savo ateitį labiau? Užsienyje ar visgi Lietuvoje? Ne, aš manau, kad užsienyje.